sunku pažint save, atskirti, kas teisinga, o kas ne. Tiek knygų prirašyta šia tema, kiek kartų mokė ir mama. Vis vien dažnai suklysti tenka mums, kažką apgaus, kažką pastums. Taip sunkiai kopiame į viršūnes ir bijom vėl, kad mus numes. Todėl prašau, pakilkime aukštai, stiprus sparnai laikys tvirtai. Išskleiskim juos plačiai ir skriekim išdidžiai, už nuodytom strėlėm nieks nesužeis. Taip troškom, būdami vaikais, kad kas pagirtų nors ir juokais. Taip stengiamės atrodyt geresniais, didžiausia svajonės atskleis. Bet jeigu nieks nepritarė tada ir tikino svajonės, tai klaida. Mes jautėmės be galo vieniši, nedrįsom paramos prašyt. Todėl sakau, pakilkime aukštai, stiprūs sparnai laikys tvirtai. Išskleiskim juos plačiai ir skriekim išdidžiai, už nuodytom strėlėm nieks nesužeis. Išskleiskim juos plačiai ir skriekim išdidžiai, už nuodytą strėlę nebesužeis. Va, šitokį šiandien pas mane penktadienį. Va, lapkričio vidurys ir pas mane graži šventė, graži diena. Va, pas mane pas jūs atėjo. Aš ir jai nakis sakiau, Loreta Zabalujeva, aš jai nakis sakiau, man atrodė, kad aš viską žinau apie šitų moteriškį. Mes seniai labai dirbom Lazdijuose, nelabai seniai, dar mes apie nelabai senos. Ir paskui, aš jau labai gražiai šoko, visas gyvenimėlis, visas, nu jau jos ir strainumas, ir grakštumas, ir mokslai baigti tiesa, Klaipėdų. Klaipėdų, jo. Klaipėdos choreografija. Pradžių Vilniui ir kolegijai, paskui Klaipėdų. Aukštoji choreografija iš prigimties. Paskui, kad aš jau pamatiau, kad dainuoja, ir kad pamatiau, kad dainuoja šitas žmogus, tai aš supratau, kad mes moteros visų gyvenimų nelipam laiptukais, mes lipam kylam kalnais. Ir žinokit, dar ties aš pasiskambinau ir dar man tokį plėtkų vienu išdavė viena rašytoja, sako, Mūsų Loreta, Alytaus Loreta išlaido knygų. Ir aš sakau, tai jūs sumilinot, ne toj, sako, tu nesusgaudai. Tai dar jūs pažiūrėkit, myli man. Jūs pažiūrėkit, brangiausi mano žiūrovai. Ca, šita knyga, tos mūsų šokėjos, tos nuostabaus balso dainininkės ir knyga. Knyga, katroje vadinasi Išdidžiai padebesiais. Ir šiandien jį pradėjo tų dainų dėl to, kad labai susijus su šitų knygų tiesa. Tiesiog pavadinimas man iš tos dainos kilo. Toks knygos. O iš viso, Loretukė, nu nieko nesusgaudau. Žinokit, dar tai jaučiuosi, tai nu, kaip tundra, nu baisiai. Loretukė, jūs rašėt nuo mažukės jau? Mano pirmas kūrinys tai buvo gal kokioje antroje klasėje, kai reikėjo parašyti rašinėlį, o aš parašiau eilėraštį vietoj rašinėlio, nes tingėjau rašyti daug. Tai va, tai buvo toks pirmasis bandymas. Ir mokytojai vertino gerai, tai aš paskui dažnai vietoj rašinėlio sukurdavau eilės, nes nu, kiti vaikai gal negalėdavo sukurti. O šiaip tai rašinėjau ir mokykloje buvo vienas eilėraštis Lietuvos pionieriai to meto.
kai prasidėjo karas Vietname, mane labai tas paveikė ir aš sukūriu eilėraštį tą temą. O vėliau, tai jau paauglystėj toks apsakymas buvo moksleivyje išspausdintas. Bet aš, sakau, eilės rašiau lygiai grečiai su dainavimu, nes dainuoti irgi pradėjau gal penktoj klasėj. Ir kad neiškraipyti svetimų dainų, aš pradėjau kurti savo. Taip, bet tūs eilėrašius jūs dainuodavo, taip kaip šiandien mumiem. Tai šitų aš supratau, bet Loretukė C, tai yra prozos knyga. Tai va, tai sakau, tas pirmas apsakymas buvo moksleiviškam amžiui. O paskui ilgą laiką buvo tik tai poezija. Ir čia tos knygos istorija labai keista, aš jau kai anūkų sulaukiau, tai norėjau kažką palikti jiem iš vaikystės, kad jie žinotų, kokia močiutė buvo. Nu ir taip ranką ten prirašiau. Ir va ta korona, kai užėjo, tai aš pagalvojau, reikia perrašyti, nes jie mano keverzonių nesupras, ką aš ten prirašiau. Žinoma. Ir kai pradėjau perrašinėti, pamačiau, kad gavosi ten 140 kažkiek puslapių ir aišku, čia yra daug fantazijos, nes tik pradžioje gal yra šiek tiek apie mano gyvenimą, dar pagražinta aišku, ten kai kurie faktai ir knyga tokia linksma, su jumoru. Bet čia ne autobiografija, ne, vis... tikrai ne. Čia yra daugiau gal vaikystė, kaip sakau, gal yra ten įvykiai tikrai, bet toliau knygoje yra, kas būtų, jeigu, sakykim, aš labai norėjau dainuoti visada. Dainavau ansambliukį mokyklai, mes pirmoji dainų dainelį dalyvavom, laureatai tapom. Ir po konkurso mus mokytojas paleido ir viskas. Ir aš, nu, už tai aš dainavau pati visą laiką. O šokti aš pradėjau iš vis tik 9 klasėj, nes... Vėlai šitie? Norėjau į pramoginių šokių būrelį, bet ten tik per blatą buvo galima pakliūti. Nu, ceičiesai buvo... Ir kai atvažiavo 9 klasėj iš Klaipėdos jauna vadovė Violeta Baliūnaitė, jinai iš karto pastebėjo mane, nes aš gimnastiką lankiau, kadangi iš šokius negalėjau eiti. Tai pastebėjo, kad aš sugebu ir jinai pasiūlė stoti į choreografiją. Ir taip nulėmė gyvenimą mano. Bet jūs norėjau tokia, ne mūsų, jūs ne, kaip čia pasakyti, ne mūsų Alytuj mokinotės. Ne. Jūs kilimo esat? Kilimo mes iš Vilniaus, o persikėlėm į Jonavą, nes tėtėj buvo pasiūlytas darbas. Man, nu, kaip sakant, visą laiką norėjau aš tam Vilniui likti ir taip toliau, bet nu, čia nepasirinkti. Ne, čia paskui tėvelius pasivaikusiai važiuoja ir tada jau jūs gyveno tenai, paskui, bet aš žinau, kad jūs turit dzūkiško kraujo biskucijai. Taip, mamytė mano grina dzūkė, Varėnos gatvėje gyvenus visą laiką ir dabar mano gimnaičių daug gyvena. Ir jūs paskui kažką parvažavot mūsų Alytų? Taip, po Jonavos azoto avarijos labai vaikų pradėjo sveikatos prastėti, kadangi maži vaikai buvo ir juos labai paveikė. Ir šiaip, va, jeigu sako, kad ten nieko tokio nebuvo, kaip ir čia va, Alytų dažnai sako, oi, ten viskas normos ribose. Tai mums visi gomuriai buvo puliniais nusėti ir plaučiai ir taip toliau. Tai va, tai grįžom čia į Alytų, tai dar kokius 2 metus kapstėmės iš lygų. Bet tikrai nuo to vaikucijų? Taip, nuo to. Jūs turit, Loretukė, kiek vaikucijų? 4. Ir sūnus? 2 sūnus, 2 dukros. Nes viena mergaitė tai labai, bet jūsų, palaukit, jūs viena mergaitė tik labai gražiai šoka. Ar kad jūs? Jie šoko nuo vaikystės šiaip visi, vaikinai iki 14-16 metų, o dukros tai šoko labai ilgai. Bet vat, Julija viena, jinai tiesiog mano pėdom pasiekė ir dabar mano įkurta šokių studija, kiek 25 metai, kažkada buvo svajonė, o dabar jau Julija perėmė ir pervadina Primavera, nes jinai užsiima lotynų šokiais, socialiniai šokiai, bačiatą salsą, kviečiam visus prisijungti, nes tiesiog didelė bendruomenė sukūrė. Daug žmonių labai ateina ir visokio amžiaus. Ne, mažiukai nešoka šitų, su mažiukais dar aš jai tai šiek tiek padedu pavaduoju, bet jinai su saugusiais dirba. Su mūsų Alytui? Taip, Alytui ir gal 80 žmonių toje bendruomenėje, jie vasarą prie kavinės šoka, va, kavos skverė. Aš matėjau. Tai va, tai ten visa ta bendruomenė. Tai, kad tik baigtų šitą, nu viskas, dar apie tai nešnekėkime, matot, šitas mūsų karantinas, visi šitie dalykai, kaip kam labai sunku, o kaip mūsų, va, Loretukė išlaido knygų, surašė viskų, pagaliau iš savo tų, kaip įvadzino, špargalkių ir surašė. Loretukė, tik iš tų knygų galima įsigys pas jūs, tiesa? Jo, per Facebooką galima surasti, aš tokį puslapį padariau Loretos Šileikytės Zabalaivos kūrybą. Tai ten ir eilėrašių galima rasti, ir dainų nuorodos, ir apie tą knygutę, ir apie kitas ten, ką aš planuoju leisti.
Tai, tai vat būtent tam puslapį, jeigu norės žmonės galėtų. Aš tik tai visadu, nu neširskit, visadu prašau, klausiu, nes visiems, visiems žiūrovams sekavo. Nu, kiek kainuoja šitą knygą, jeigu pasiūskai? 8 eurai, nes va, kai, savo lėšomis... Viskas gerai, viskas gerai. Kožnas daiktas turi turėti savo vertį, viskas. Tai tikrai nėra. Tik aš žinau, kad mano žiūrovai nori žinot, ba, kaip vienas vyras sakė, man nu, knygos, kaip knygos laikraščiai pigiau. Sakau, tai žiūrins, kas ku perka ir kas ku skaito. Jei norit laikraščio, tai laikraščiai norit knygų, knygų. Dar tik vienu mažu šmatuku loretukė jūs pats paskaitykit iš savo knygos, bet cikusi kabinimu, tik tam, kad žinotų. Tai čia vat, apie, čia yra žodžiu, aš pradinis pavadinimas buvo Vėjavaikės užrašai. Bet paskui kažkaip galvoju, gal, gal kažkiek tai ir kitose knygose panašių pavadinimų yra pervadinu kitai, bet vat, būtent čia yra tos herojos jausmai parašyti, ką jinai jaučia, kaip, kaip jinai, ką prisimena. Tai vat, čia prisiminimai iš vaikystės, čia visa knyga šiaip apie meilį ir apie džiazą. Apie muziką. Apie meilę ar apie džiazą? Nu, apie džiazą gal antroji daly daugiau, bet viskas susiję su muzika. Viską nesakykim žiūrovą, pasklausykit. Taip va, ir heroja labai ankstyvam amžiui įsimylėjo, trečioj klasėj. Nu ir jinai vat čia nori paskaityti, dėl ko jinai įsimylėjo. Žodžiu, kai persikėlė į naują mokyklą, į kitą miestą heroja, tai mokytoja parodė man sėstis prie to broniaus. Buvau drasi, tad iš karto ir nukulniavau. Nervingai grūsdama savo portfelį į suolą, netyčia nukreipiau žvilgsnį žemyn ir pamačiau jo batus, juodi, su baltais galais ir ornamentais. Meniškai suvarstytais batraiščiais. Visai kaip alkaponės. Čikagos gangsterio. Iš kur žinojo apie tokius batus? Kartą patiliukais vakare išsliūkinau iš miegamojo ir per durų plyšelį pamačiau dalį filmo, kurį mums sugulų žiūrėjo tėvai. Neseniai buvo nusipirkę televizorių, tad vėliausių laikų eidavo, žiūrėdavo filmus suaugusiems. O filmas buvo apie Čikagos gangsterių karalių. Oi, kliuvo man tada, kai užtiko mane vėpsančią vieną akim pro durų plyšį. Taigi, kad tokie batai egzistuoja, realybėje negalėjau patikėti. Akių nenuleidau nuo bendrasuolio kojų, kol kimšau portvelį į dėtuvę po suolų. Tai va, o čia, čia toliau neskaitysiu, nes... Ne, ne, užkabinkit, viskas gerai. Mhm. Ir, nu, retai neskait, dar, nu, jei tik kokį plyšų, nes paskui sakinukas mums bus, jo, ir man... Čia dabar aš nerasiu taip greitai, žodžiu, sako, o kuo čia batai susiję, tai yra, ten, žodžiu, nusivylė jinai tą savo meilę pirmą ir taip toliau, bet sako, paklausite, o tai kodėl čia meilė tam berniukui, o už tai, kad tuos batus pamatė. Viskas vien dėl čia verykų? Jo, dėl čia verykų. Nu, žodžiu, visiems dar cik biskucijai paskaitėm, šitos knygos jau matėt. Loreta parsiduoda per Facebook'o profilį, sukūrus puslapį savo. Galit ir pas mus paprašyti, mes tikrai turim ir jos telefonų ir visi surandam šitų moteriškį ir jos visur pilna, kaip sakė. Aš neparsiduodu tą knygą. O, Jezu, netepsu, sakiau. Aš sakiau, aš kaip daug labai išnieku, tai labai daug nusišnieku. Loreta, kai jūs geriau graikit, aš vėl vaikų nusišniekėsiu, aš tikrai šitą labai džiaugiau, žinokit. Tai viskas, viskas su jumoru. Ir knygutė irgi yra tokia su jumoru ir herojai iš savęs pasijuokia kartais ir paaiškina su jumoru. Net ir savo ten, kaip sakant, sudužusias meilės, svajonės. Žodžiu, viskas yra viskupas kaip linksma knyga. O aš dabar noriu padainuoti dainą. Šiaip nesu dievo baiminga ir manau, kad tarp dievo ir žmogaus, ko gero, tarpininkai gal nereikalingi, bet čia kiekvieno yra sava nuomonė. Bet aš, jeigu aš va ką darau, tai aš visada dėkoju. Ir, na, aišku, paprašau už vaikus, už tuos, kurie ten alksta, vargsta, kad mažiau žmonės patirtų kančių. Bet va, tokios kaip maldos ten sveika Marija, tai iš tikrai tokių nenaudoju savo praktikoje, savo gyvenime. Bet sukūriau dainą, kurią vietoj maldos aš pasidainuoju ir man jinai iš... Labai atrodo, kad tą ryšį atidaro man tiesiog erdves į tą dievą. Visada ištiesdavai man ranką, kai gera
ir kai bloga buvau, kai aplink pikti žaibai per kūnai trankės, tu neleidai man vienai keliaut. Šitie kartų aš buvau parkritus, ir kai keliai sruvo krūvini, tu nešiai mane ant rankų lyg mažytę, tu dangui ar žemėj gyveni. Niekada tavęs matyt neteko, nors dažnai į dangų keldavau akis, kai bejėgiškai susmukdavau ant tako, prie manęs budėjai per naktis. Netiesa, ką žmonės taip dažnai kartoja, kad rankas tu ištisi ne kiekvienam. Iš sunkiausių akmenų kelius pakloji, tik surasti tenka juos pačiam. Aš kasdien už viską tau dėkoju, kad akis kas rytą vėl galiu atmerkt, kad galiu tiek daug svajot apie rytojų, o už nesėkmes galiu paverkt. Nepaleiski ir toliau tu mano rankos, kur dar vesiesi mane, aš nežinau. Nors nuplaus mano pėdas putotos bangos, kokia laimė, kad tave aš pažinau. Nu, žinokit, malda, Loreto. Taip, tikrai mano malda. Tokia malda. Graži malda. O jūs... O, labai graži malda. Jūs anūkų kiek turite? Jau dar šiandien? Keturis. Jūs tikrai labai bagota. Už tai galit melsis ir pateriau dievulio. Anūkai irgi dainuoja, šoka. Viso, visai. Jūs paskui sūnukai tai neišėjo šitus mokslus? Ne, vis tiek jie šiek tiek liko prie meno, nes jaunėlis tai kūrė kompiuterinius žaidimus, įmonė tokio dirba, tai ten vis tiek susijęs su visais. Daug dalykais. Meno. Vyriausias irgi kompiuteriais, bet jisai vat, augina dvi dukras, tai jisai ten tiek įdeda kūrybos ir meno, jom ir taip pat ten miksuoja muziką, dar kažką, tai jaunėlis irgi jisai groja elektrinę gitarą ir remiksus visokius daro. Tai žodžiu, bet tik tai vat, jiem ten toksai laisvalaikio gal praleidimas. Hobis, o kaip ir man, pavyzdžiui, dainavimas, rašymas, tai mano hobis. Bet tai žinau, kad šitų hobį gali visi mano žiūrovai, katrie nori, katrie bendruomenių pirmininkai. Jūs sutinkat, jeigu jūs paprašo ir važiuot, ten šventės padainuot. Taip, aš noriu dainuot, mėgstu dainuot, jeigu mane kviečia, aš tikrai mielai sutiksiu, atvažiuosiu ir... Nes man tikrai labai patinka tokie žmonės, kad jie papuošė bendruomenių šventės va tokiom gyvais kūriniais, gyvom dainom. Gali dainuoti savo kūrinius, gali dainuoti ir ne savo, žinotgi daug viso. Taip, taip. Aš mes matėm visi toj televizijos laidoje, bet tai, nu, šaunuolė, kas palaikė? Jau, vaikai, jaunimas. Vaikai palaikė, aš tiesiog pirmiausia tai buvau priblokšta to, kad padarė senioram kažką. Nu, tai kažką, kad galėtų jie save parodyti, nes nu, anksčiau tai va, pati savo dainuodavau, nu, tar, į knygų pristatymus, kai kada pakviesdavo padainuot. O čia galvoju, nu, vat, padainuot ne savo gal dainas, nors važiuodama aš nežinojau, nu, taip, nes ten, kokios ten taisyklės, ar ten savo ar ne. Bet buvo iššūkis, buvo įdomu, buvo savęs kažkoks patikrinimas scenai dideliai. Tai aš ir sakau, va, šita moteriškė, ne tai, kad visų gyvenimų liupa laiptukais, bet pažiūrėkit, jinai eina aukščiai kalnais ir žinau dar vienų jos laiptų dzizulį akmeninį. Loretukė, žinau, kad po šitos knygos yra sudėliota dar viena knyga. Yra sudėliota trilogija iš trijų knygų. Tai pasaka vaikams. Kurią irgi pradėjau sekti anūkam ir jie vis prašė, močiutė kas toliau. Nu ir galų gale pagalvojau, kol dar neišsirutuliojo ten labai daug ir kol atsimenu, aš ją paimsiu ir užrašysiu.
Nu ir taip, va, ta pirma dalis labai gana greit išėjo, o vadinasi ta pasaka Užkeiktoji Baletijos karalystė. Tai kadangi man su šokiais vis tiek mano gyvenimas susijęs, tai vat kažkodėl aš apie tai jiems sekiau tą pasaką. Ir knygą sumaketavo mano jaunesnioji dukra, jinai ypatingai prie meno yra, jinai daro visokius iš gamtinių medžiagų dalykus, jinai labai yra už ekologiją, tai jinai pavyzdžiui iš tų visokių spaudinių parduotuvės, jinai daro popierių naują. Jinai ten juos ištirpdo kažkaip, tai užmerkė vandenį ir padaro tokį senovinį kaip papirusą popierių. Žodžiu, irgi visokius maketuoja dalykus, ten meniškus, tai va, ta knyga sumaketavo jinai. Iliustravo visos trys, mano jauniausio dukters mergaitė, nu draugė ir dukra, va, jaunesnioji Nelė, ir aš pati. Ten iliustracijos nespalvotos, tokios nedidukės. Tai va, po to ir antrą dalį jau parašiau, bet dar jinai nesumaketuota, trečią pradėjau. Tai vat, jeigu vaikam bus įdomu, tai kalėdų galėsit nudžiuginti ten. Tai užsiminsiu, kad užkeikta karalystė, nes ją yra užgrobęs, užvaldęs piktasis burtininkas Sinchronas. Ir maža elfytė su princu įsiaiškina jo tuos darbelius ir, žodžiu, sugražina karalystėj. Laisvę. Šitie reikia vaikam knygų visai kitokių, naujesnių. Žinot, nu dabar visi tos žvaldė, kaip aš sakau, visos kakės sumakėm. Ai, viskas gerai, aš suprantu, ir Elzos, ir Anos man gerai, ir nežinau, man tai blogai, bet tai ku dar padarysi, nu ir ciai mašos su lokiais ar kapti, nežinau, myšos. Aš, bet taip yra, o čia bus naujas kūrinys, lai yra tokia viskas, su tuo trilogiju vis tiek ateisit vėl iš naujo, bet dar nespėjom jeigu nieko. Pakvysit, būtinai, bet dar nespėjom nieko apšnekėt, dar čia pristatėm šitų knygų, šitų moteriškį, kad jinai dainuoja, gali važiuoti jums bendruomenę, nes jinai nori, nes jinai, nu dar biskį pralaukim, dar čia nežinau, kiek bus tas karantinas, bet jisai tikrai baigsis. Mes papažiūrėkit, sveikos, drūtos, viskas su mumim gerai ir jūs biskį daugiau. Man labai patiko, kad mes išėjom prieš laidų darbą vienų kūrinį, kad Loretukė sako, aš gyvenu savo tokiam gaubte, kaip burbule, va, ta žodis. Dėl to, kad jūs nepriimat visos negatyvios? Aš tiesiog žinau, kad aš visą gyvenimą buvau svajotoja ir liksiu svajotoja. Ir man kaip vaikai sako, mama, nu tu už savo pasistatai kliūtį labai aukštą ir paskui bandai tu ją perkot. Nu tai va gal tas visas gyvenimas toks ir yra, kad aš bandau savo susikurt kažkokį tikslą, kažkokį planą ir paskui jį einu ir čia gal tai ir yra tas mano gyvenimas. Bet tai tobulo. Mane kasdienybė truputėlį vargina. Aš nemoku ten, nu vieni daro labai skanius patiekalus ten, kiti įsirengi interjerą namuose, aš tikrai tokia nesu, man valgyti reikia tam, kad gyvenčiau, jo. Nu ne tai, kad labai bileko, bet aš nesigilinu per daug. Jo. Tai va, bet mano gyvenimas būtent yra va tas, ir aš džiaugiuosi, kad ir vaikai yra, nu, kai kažką turi tokio, jie irgi planuoja, svajoja, mes kažką kartu fantazuojam. Labai, labai patinka ir vat, vaikai visada mane palaiko ir vat, Nėlė, pavyzdžiui, jinai daugiau į tą pusę su knygom, su visokiais darbais meniškai, su viskuo, Julija su šokiais, jinai irgi dainuoja, tarp kitko, jinai labai gražiai džiazą dainuoja, labai ir irgi vat, tik tai jos toksai hobis. Jūs visi vaikai, aš jau paklausiu, bet dar jums pasakysiu, visi vaikai mūsų Lietuvoj, man tas labai svarbu. Čia, mamai, tai čia yra didžiausia dovana, didžiausias ir dar džiausimas. Visi tokie menininkai, visi meniškos sielos. Loretukė, čia saskapsi dar vieną kūrinį, brangiausia atsisveikinimui, kad nežinau, kas pirmiau pas jūs, kūrybo, choreografija, rašymas. Tu choreografija dabar jau, kadangi man jau kojas beveik sudrožė, vieną koją operuotą. Esinė liga. Taip, aš labai myliu choreografiją, myliu savo visus šokėjus, nežinau, kiek ten jų perėjo per mūsų studiją. Bet aš visada nesiekiu kažkokių tai ten ypatingų rezultatų. Va, kaip kai kurie kolektyvai ten jie gali didžiuotis pasiekimais dideliais. Aš tiesiog norėjau, kad vaikai pamiltų šokį, kad jiem tas neatrodytų, kad ten kažkas neįveikiam. Ir mes du šokių spektakliukus esam sustatę, kur visi dalyvavo, nesvarbu, kaip jie ten šoko. Aišku, dabar tik gražus prisiminimai, bet jiem buvo labai smagu, jiem buvo iššūkis, jiem buvo gera. Ir ten Varėna su Lazdijais kartu susijungė, apie 70 vaikų ir kartu šoko. Tai va, tai sakau, dabar tik prisiminimai, bet jie labai mėly.
Tai va, tai, o dabar jau man, kaip sakant, šokį, aš tik tai dukrai pagelbščiu, o dabar noriu išleisti, beje, dar viena knyga yra parašyta, bet jinai irgi tik rankraščiuose, tai va, kažkada jau jos imsiu. Jau čia net trilogija dar nauja visai. Jo, o visi klausia mano eilių, tai aš eilėrašiu knygą, jeigu leisiu, tai leisiu kartu savo dar dviejų sesių, mes L3, Loreta, Liucija ir Laura. Jūs ir trys sesės, jau visos rašo. Bet sesuo 23 metų žuvo, paskendo. Ir jinai didžiausia buvo įkvėpėjai ir nuostabios eilės, o jaunesnioji sesuo ir eilės rašo ir yra dailininkė. Tai vat jeigu leisiu, tai leisiu aš mūsų trijų knygą, tą poezijos, tai nežinau kada ir kaip. Bus dar čia su Loreta viskas. O dabar tiesiog padainuosiu apie širdį, ką ta širdis mūsų išgyveno per gyvenimą, bet tiesiog jinai turi atsilaikyti dėl visko. Širdie, jaučiu tave kaskart, sėkmės akimirkai nušvitus, ar pasiryžus meilė žodį įtart, ar nežinioj kankinantis lyg ryto, lyg ryto. Žaisi spurdi manyje, jeigu niekšybė skaudų dūrį, iš pasalų tau smogė ir dėja, vaistų nuo skausmo šio neturim, dėja neturim. O tu padūsauk, bet ištverk, niekšybės pasamas apgaulės skonį. Gali kamputyje slapčia paverk, bet vėl iš naujo kurk svajonę, sukurk svajonę. Buvo nuostabu. Ačiū jums. Matot, mėly mano žiūrovai, kokią viešnę aš turėjau šiandien šitų lapkričio pėdnyčių. Loreta, labai ačiū už šitų knygų. Jei kam cekava, tikrai prašau visi. Loreta Zabalujeva, atrašysiu jiem Facebook'o paskyroj. Galite ir per mane prašyti irgi. Ir labai lauksim tos vaikiškos knygos. Labai lauksim kvietimų, kad jūs galėtų ir toliau dainuoti, visiems dainuoti. Ačiū labai jums visiems ir žiūrovam ir tiem, kurie palaiko mane. Ir kurie pakviečia kažkur, labai ačiū Janinai, kad jinai su jomis įsikalbėjo, nes pats gi niekam nesisiūnai. Tai mes dabar pasiūlom, kad mūsų Loreta yra laisva, gali jums tikrai visų šventį praskaidrys, pagražys, padainuot, pristatyt savo knygų, paskaitys keletą eilėraščių, padainuot tuos eilėraščius. Žodžiu, būkit visi drūci, saugokit savo širdį, kaip jinai sakė, o geriausia tai būkit va tam visi gerumo burbule. Kapinai, būkit visi pozityvus. Ačiū jums labai.